Taigi, sveiki visi medvis, ir šiandieną mes žaidžiame lyg ir žaidimą, minigėjimą, pavadinimu Skyfall. Čia yra kaip ir Hunger Games, tai kad jis yra ore, ir idėja čia yra skraidyt, ir su elytrom, kaip man, aš turiu ant nugaros elytrą, ir čia kaip ir tiesiog Hunger Games ore, ir aš gavau 3 šalmus, oh my gosh, kodėl aš gavau 3 šalmus. Dar turim deimantą, bet to čia yra kažkur žmogus, ir aš tave... Aha, išmušiau, gerai, aš nenužudžiau, bet išmušiau iš čia. Ir man įdomiausia, ar mes turim dar daugiau čestų čia? Neturim. Tai čia idėja yra skraidyt po salas ir žudyt žmonės ir pačiam jų gyventi, aišku. Tai ten yra poro skraidančių ir dabar galim skraidyti būt į tavo salą. Skrendam čia. Aš su elytrom žinau, kad skraidyt nemoku, kadangi esu labai nepratęs. Tarsi nelabai kaip ir žudžiu su elytrom niekad. Ir nelabai suskraidęs, tad oba, turim 2 deimantus, reikia man tik pagaliuko ir... Pagaliukas medį? Negaliu. Reikėtų man 2 pagaliukų ir galėčiau pasiryti, tai yra 1 pagaliuko ir galėčiau pasiryti aš... kaip jisai, kartą. No, okei, vos nenukritau. Turi mėsos, čia buvo žmogus. Žiūrėjau ten, yra stiklas ten buvo. Na, gerai, tai yra 9 žaidėjai likę, štai rasai. Esu vienas iš jų, aišku, bet tie žiedai, kur mato, čia yra, jie duoda boostą. Tai maždaug gali prie juos praskristi ir kažkaip, nežinau, gausi boostą ir galėsi aukščiau pakilt. Jeigu man patiko pademonstruo, bet aš žinau, kad nežinau kaip, kadangi aš nemoku su elytrom skraidyt, nu jo, skaitykim. Nepataikiau. Gerai, skaitykim. Einam žemyn, kadangi why not. Timas! Oh, bitch! Bet čia yra 1.8 PvP, kai mato, ta prasme, aš galiu kapot, taip, ir... Yes! Yes, 2 kilai. Valgi greičiau, cheese. Ką turim? Turim kelnes, turim šitą. Ten yra žmogus. Turi lanką, man atrodo. Galbūt ir ne. Ar aš turiu kažką geresnio? Turim šitą. Man labai reikėtų sugeneruoti gyvybės greičiau. Man atrodo, aš turėjau čimbatus. Jo, čia buvo čimbatai. Jie yra geriau, kaip suprantu. Jop, gerai. Taigi, man yra labai mažgyvybių dabar šimtų, tai man yra čia labai negerai, bet yra dabar 4 žaidėjai likę ir čia labai greitas raundas. Labai greitas raundas. Ir aš labai nenoriu, kad šis manęs užpultų, kol aš generuos gyvybės. Gerai, yra 2 minutės liko šito raundo, bet to čia yra. Šitas, aš pagaliuko. Neturiu, aš pagaliuko. Man reikia ras pagaliuką. Bet to veikime išsimės maždaug, ko man nereikia, kad būtų vietos pagaliukui, blagiausiu atveju. Ir aš galėsiu pasidaryti... aš gerą daiktą. O čia yra žmogus, mačiau. Kuris dingo. Galėčiau prisiekti, aš mačiau čia žmogų, galėčiau prisiekti. Chest in the middle island have been refilled. Gerai, taigi, atrefilino chestus. Čia chesto nėra. Gaila, gerai. Realiai aš nežinau, ar čia yra čestas šitoj vietu būtent. Aš galėčiau skris per tam bandyti iškilti viršų, bet realiai aš nelabai moku ir aš nelabai žinau, kaip tai daryt. Bet, tarsi, aš nemoku tais elytrom nemokamtojais ir aš dar nemoku tiksliai, kaip čia pasakyt, skraidyt dar. Tai, gerai. Kažkas skraidžia, ja, jeez. Man reikia surasti čestą, aš nežinau, ar šitoj vietoj yra čestas. Mane seka vienas šivelis iš šėlių. Ką mes turim, palaukit. Aš net nusimti negaliu iš to. Gerai, ką darom? Turiu 2 deimantus, dėmno, aš turiu 2 deimantus. Kas yra? Na, aš iš tiesų galėčiau bandyti, bet atvaro žmogus, davai, come on. Fuck, jis praskrido per vieną iš žiedų. Man atrodo, jis tiesiog užblokavo man tą žiedą, kad aš negalėčiau paimti. Visų čia yra nebloga strategija. Būtų. Na, gerai, aš galbūt bandysiu pakilt. Tadangi čia yra bullshit su tuo šitų dalykų. No. Laukit, aš nemoku tiksliai. Gerai, likom 2, tai whatever. Aš tikriausiai ateis pas mane, aš nemoku tiksliai, ar tą elytrą pakilt nemoku. Tai... Laukit, galim pabandyti. Šitaip. Oh damn. Šitaip. Nope. Vieną kartą neužtenka paspaust. Reikia tikriausiai double clickint. Na, gerai, aš vis dar nemoku, kad tą elytrą skraidyti, bet likom 2. Oh damn. Gerai. Aš nežinau, kuris yra. Žinau tiek, kad jisai tikriausiai gali dabar rinkti labai gerą setą. Plius man reikia išsiginti pagaliuką ir aš turėsiu diamond kardą. Turėsiu diamond kardą su 1 pagaliuku. Ir būtų tai labai gerai, aš neturiu pagaliuko. Damn.
Gerai, kaip reikia pakilti, aš vis dar neįsivaizduoju. Kažkaip aš double kliknu, bet... Supply drop incoming, davai. Supply dropas tegul būna ir man tada būtų tas supply dropas opcija ateina čivelis. Kur tu? Tu medija. Opcija. Opcija. Opcija, tik čia, tik čia, tik čia, ant vėčių. Yes! Edvis won the game. Jei, žiūrėkit, Edvis laimė, sukasi. Aš galiu suktis. Wow, suksios. Jei! Laimėjau. Jei! Nice. Na, žinokit, spėjaisim dar vieną. Žiūrėsim, kaip seksis dar vienas. Gerai, tai eisim iki antro nedu, ką aš gavau. 20 gemų už pirmą vietą. Bet žinokit, ką mes turim, čia turim visokiausių bonusų. Aš turiu speedy, ar turiu deadeye, čia yra. Tumai, šios reikia pirkti, ar? Ar aš galiu jas pasirinkti? Na ką, taigi esam vėl ir dabar bandysim vėl kažką pažaist šitai rasai. Taigi, aš galbūt imsim vieną iš tų, nors ten tikriausiai žmogus ima. Galbūt ne, imsim galbūt šitą daiktą. Galbūt tiesiai už manęs. Ir galbūt nieks nesikam net gerai, nice. Turim šalmą. Ir... Opcija, turim dar žiūrėkit armorų. Opcija, gerai, turim full setą. Turim kardą. Ir... Dar obolių, turim fishing rodą, plakot. Tai yra gold ir aišku geriau. Už leather. Ir man aš tai vieną žiūrėjau. Taip pat, kad būtų dabar tu dar susidėsiu stuff, ko man nelabai reikia. Tai... Na, taip. Gerai, turim... Turim medinį kardą, bet... O, žiūrėk, ten liga kažkaip veikia šitus daiktus. Taigi, nežinau, spėjau, eisim ant vieno iš tų... Aš damage'o negaunu. Oh, damn, čia biški per daug. Tuka per daug, gerai, turim lanką. Lankas yra... O, man atrodo, galima iškart valgyti realiai. Čia galbūt yra gerai. Bet... O, pagaliukas! Fuck, bet tai dabar negrai, aš gaunu pagaliuką, grinai, per vieną žaidimą gaunu pagaliuką, per kitą žaidimą gaunu du deimantus. Ir niekada negali būti vienu metu šitas. Šiaip keistai yra. O, turim palaukti tris šitos, turiu, aš galiu pasiryti iron kardą. Nors tai yra nežinau, kas geriau, ar iron kardas, ar iron kirvis. Tikriausiai kirvis. Tad galbūt darysim kirvį. Žinau, kad aš sugebu jį padaryti tai. Aš jau reikia man surast crafting table šitame epe. Aš neįsivaizduoju, kuris... O! Kaip tyčia, kaip tyčia. O, kaip dabar, reik pažiūrėti, kiek daro šitas, 6, o... O, man reikia palaukit. Nu, man negerai, man reikia... Opcija, gerai, gal tu turi pagaliuką? Jis pagaliuko, palaukit, neturėjo, bet aš su čia išmėtis pagaliuką. Bet gerai, turim vieną kilą. Ir ką iš jų gavom? Gavom... Perškai nieko. Perškai nieko. O, turim, jisai turėjo šitų sriubų nemažai. Šitas sriubas yra iš tiesų gerai. Pasidarysiu galbūt, žinokit, iron šitą, kadangi neaišku, ar aš gausiu iš tiesų dar vieną pagaliuką, bet turėsime jau iron kardą. Tai va. Šitaip, gerai, šitaip. Turim vieną kilą šitam, liko 1, 2, 3, 4, 5, esam likę 5-ese. Ir už minutės bus refilas čestų vėl. Tai, dabar, kur yra kiti? Yra klausimas. Na, galim praskirsti per vieną iš žiedų. Vau! Ir čia aišku viskas išlūtinta. Žiūrėkit, ne. Neišlūtinta viskas. Turim... Fuck, du pagaliukai. Du pagaliukai. Gavau du pagaliukus. Ir aišku, išnaudojau. Nebent gaučiau dar du ironus, aišku, bet... Čia yra labai negerai. Apžiūrėk, čia yra žmogus. Davai, come on. Nematyk manęs. Nematyk. Come on. Kur jis dingo, what the fuck? Taikiu aš jį. Kur jis dingo, man įdomiausia. Gerai. Jisai dingo kažkur tai, bet... Tiksliai kur nežinau, atrodo ten jisai, va. Žiūrėti, kažkas seka, jį kažkas seka. Come on. Išmečiau. O, dėmės, jis skrido. Gerai, čia kažkur turėtų būti dar vienas žmogus. Man atrodo, kažkur čia. O. Jis ten. Jis yra štai ten. Tai man reikia dabar ką padaryti, man reikia užsilipti ant vieno iš tų debesų. Ir... No. Blogai, kad tikriausiai padaryti blogai. Palauk, man reikia dabar paaiškiau paparkūrinti. Jis yra čia, jis yra po vienu iš šitų. Aš laukiu, man atrodo, kad aš ką tik blogai... Valiukom, palaukiu, likom dviesi mes. Ir nejau, kas yra likęs čia vis dar.
šitas čivelis. Jaugi. Ne. Lyg ir. Tai kuris yra? Seriai, žinokit, neįsivaizduoju, bet aš galiu bandyti šitų tapantį pasiekti, aš galbūt labai veriu, kad čia nušoku, bet... Net nežinau, žinokit, ar aš tą galiu pasiekti. Laukiam, kol ateis čivelis, kadangi aš esu užstrigęs čia. Kaip ir... Nebent palauk, aš jau sugebėsiu, nebent... Šokt ant to, bet... Bet nežinau, ar tai yra manoma. Opcija. Nebent galim kažkaip tai mes grįžt. Tikrai nežinau, ar tai yra įmanoma. Bet... Čia esu labai negerai, kad jis yra štai ten. Jis štai ten skraidžia. Come on, ateik. Ant švenčių. Turiu strėlių? Neturiu, fuck. Bet aš galiu užtat pasiimt. Ateik. Aš matau jį. Aš nežinau, aš galiu tą paimt. Oh, damn. Oh, damn, ką man daryti, jis gaus supply dropą. Jisai laimės tikriausiai dėl to fakto vien. Aš tokiu neįsivaizduoju, ką aš galiu padaryti dabar. Ten yra supply dropas ir... Jis eina į vidurį. Žinai ką, aš tiesiog rizikuosiu. Ir aš padariau blogai. Aš padariau blogai. Na, ką padarysi? Šį kartą užėmiau antrą vietą per savo žioplumą. Tiesiog. Ką padarysi? Žiūrėk, čia yra čivelis, Niklas, au, dėmesį, tiesiog rodo kaip skraidantį. Bet žinokit, čia yra šaudimas, tiesiog aš įstrigau blogą vietą, ką padarysi, bet paėmiau antrą vietą šį kartą, na, aš tiesiog pats nesužudžiau, bet ką padarysi. Tai paėmiau pirmą antrą vietas, taip, kai šis žaudimas manęsi, Skyfall, nes jis matot ten gale. Jei nori pinyt, galit reikti man pilek servą, čia tik legalam, kas kam įdomu, tad tiek, taigi žinokit, šiaip, ačiū, kad žiūrėt. Visą gerą.